Pirmąjį automobilį su vidaus degimo varikliu sukūrė Carl Benz. Pirmasis mūsų istorijoje pavogtas automobilis buvo Mercedes Benz. Pirmasis automobilis su ratais ant visų keturių stabdžių buvo Mercedes Benz. Pirmoji ABS sistema buvo sumontuota į Mercedes Benz. Ir tokius faktus apie šį gamintoją galėčiau vardinti ir vardinti, bet negalima paneigti fakto, kad Mercedes Benz yra vienas iš automobilių industrijos pionierių. O šiandien mes pažiūrėsim, ko vertas jų kūrinys, kuriam vos 4 metai. Nuo kūrinys, apie kurį kalbėjau, tai 2018 metų gamybos Mercedes Benz GLC 350E. Ir būtent raidė E pažymi, kad šis automobilis turi ne tik vidaus degimo, bet ir elektros variklį, kuris kombinuotas su 13,5 kWh baterija. Varomi ratai visi, pavarų dėžė automatinė, na, o į aplinką išmetamos CO2 lygus vos 59 gramam vienam kilometrui. Aišku, tik iki tol, kol išsikraus jūsų automobilio baterija. O Euro NCAP saugumo testuose 2015 metais šis modelis pelnė 5 saugumo žvaigždutes iš 5. GLC, kurį apžvelgėme šiandien, yra pirmoji šio modelio karta. Jos gamyba prasidėjo 2015 metais ir užsidarė 2022, kuomet į gatves išriedėjo jau antrasis modelis. Tiesa, 2019 buvo truputėlį atnaujintas ir išėjo vadinamasis faceliftas. Na, o ieškant tokio automobilio, turite žinoti, kad jį galima rasti su net 23 skirtingą galią turinčiais varikliais ir apskritai labai skirtingais varikliais. Pats silpniausias gamos variklis 2 litrų darbinio tūrio 163 arklio galių. Pats galingiausias 4 litrų darbinio tūrio benzinas su 510 arklio galių. Taip pat šio modelio gamoje galėtume atrasti įkraunamą hibridą su benzininiu varikliu, įkraunamą hibridą su dizeliniu varikliu ir įkraunamą hibridą su vandeniliniu varikliu. Na, autoplius.lt portale galite rasti šiuo metu net ne vieną dešimtį tokių automobilių skelbimų. Galite rasti benzininių, dizelinių, įvairiausių įkraunamų hibridų. Aišku, vandenilinio modelio tikrai šiuo metu nerasite. Žiūrint į kėbulą, Mercedes'as atrodo, kaip jam ir priklauso. Prabangiai, tačiau santūriai ir neišaukiančiai. Turime labai gražių žibintus su dienos juosta štai čia. Čia taip pat yra LED žibintai. Toliau turim milžiniškas groteles su dar didesniu Mercedes Benz ženklu, kad priekyje vairuotojas tikrai žinotų, su kuo jūs atvažiuojat. Ir aišku, turim įprastą SUV tipo buferio apdailą. Na, štai taip automobilis atrodo iš šono. Jo ilgis 4 m 66 cm, aukštis nuo žemės 20,1 cm, kas yra ganėtinai nemažai lyginant su kitais tokio pat dydžio SUV automobiliu. Toliau jis apdovanotas 19 solių ratlankiais, tamsintais langais ir stogo bagažinės laikikliais. Fakto dėlį dar paminėsiu, kad galėtumėt rinktis ne tik iš GLC, bet ir iš GLC coupe modelio. Na, o gale turime nedidelį spoileriuką su integruotu stop žibintu viduryje, 2 didelius sodriai raudonus žibintus ir 2 netikrus, bet labai didelius duslintuvus, už kurių yra po vieną mažą tikrą duslintuvėlį. Įsėdus interjerą norisi pagrindę sakyti vieną žodį, tai yra prabangu, nes viskas atrodo, na, tikrai prabangiai ir klasiškai. Šį kartą turim kombinuotą šviesių lubų ir tamsaus salono vaizdą, turime keletą sidabrinės spalvos apdailų, sakykime štai čia, turim juodos blizgios spalvos apdailų, bet ji jau yra šiek tiek pasitrynusi, tai manau bėgant laikui dėl labiau nusitrintų. Kas man labai patinka, tai yra štai šie apvalūs ortakiai, kurie jos pastačius į vidurinę poziciją netgi padaro tokį malonų klik. Bet aišku, mes turim įvertinti ir medžiagų kokybę. Tai čia yra, na, taip sakykime, minkštoka, kur dedam alkūnės, yra labai minkšta. O, čia irgi labai minkšta. Ir čia, na, čia jau leidžiantis, aišku, prasideda kietesnės plasmasės, bet jos tikrai nėra labai kietos. O dabar pažiūrėkim surinkimo kokybę. Niekas nejuda, bet mažą traškutį kažkur tai turim. Bet tikrai nebloga situacija.
Automobilio sėdynės odinės, minkštos, šiek tiek prilaiko iš šonų, bet yra labai patogios. Čia turim iš tikrųjų daug vietos, galim toli atsistumti sėdynę, dabar esu visiškai pilnai ištiesęs kojas, tai manau net labai didelis žmogus čia patogią poziciją atras savo. Įprastoj vietoje elektra valdomų sėdynių mygtukų mes neturim, jie yra štai čia, bet sėdynė valdoma, sakykim, pusiau elektra, nes į viršų ir žemyn kilnojasi elektra, atlošas valdosi elektra, tačiau kitas vietas turiu judinti mechaniškai. Jos taip pat yra įrodinės, tai pasikartosiu, ką kažkada minėjau, labai praktiškai, jeigu kažko aptaškot ir norit nuvalyti, bet jeigu karštą vasaros dieną paliksit ant saulės, tai gali būti, kad nudegsit užpakalį. Beje, sėdynės dar ir šildomos. Multimedija yra pakankamai nedidelė kaip Mercedes-Benz automobiliui, bet galbūt tai vienintelis minusas, kurį galėčiau išvelgti, nes jį geros raiškos, greit veikia. Yra keletas pagrindinių nustatymų, yra Bluetooth sąsaja telefonui, navigacija, čia netgi galim įsidėti kompaktinį diską, tai visos reikalingos funkcijos yra, raiška gera, veikia greit. Galbūt tik tai dar viena problema tokia galėtų būti, jis vis dar nėra jautrus lietimui ir viskas valdomo arba štai čia esančių ratukų, arba lietimui jautri vieta virš ratukų. Aš savo ruoštų rekomenduočiau ratuko, bet tiek vienas, tiek kitas valdymo būdas nėra prastas. Na, kol esam prie multimedijos, dar pažvelkim ir į galinio vaizdo kamerą. Ir čia situacija labai gera. Vaizdas per galinę kamerą labai ryškus, plus turim ir 360 laipsnių vaizdą. Tai manau, kad net pačiam jauniausiam ir mažiausiai patyrusiam vairuotojui priparkuoti tokio automobilį išties neturėtų būti labai sunku. Na, jeigu norit kažkokių tai išplėstinių funkcijų, galite paspausti meniu mygtuką, patį didžiausią mygtuką štai čia, ir busit perkelti į papildomą meniu klimato kontrolės ir visą kitą galėsit valdyti jau šio ratuko pagalbą. Na, štai čia pačioje dar turiu mygtuką, kuris mums leidžia keisti važiavimo režimus. Jų turim net 5, tai yra Comfort, Sport, Sport Plus, Eco ir Individual. Nežinantiems, ką reiškia Individual, tai reiškia, kad galite pagal save nusistatyti, pavyzdžiui, lengvai besisukantį vairą, ir jautrę pavarų dėžę, ar dar kažkokius tai nustatymus, kokius mėgstat kasdien. Vairuotojo rodmenys pakankamai prasti, turim spidometrą, tachometrą ir dar keletą detalių, tačiau per vidurį turim didelį ir spalvotą informacinį ekraną, kuris veikia labai greit, jis rodo visą reikalingą informaciją važiavimui bei įkrovai. Viskas valdoma multifunkcinio vairo pagalba, dešinėje mygtukai valdo multimediją, telefoną, kairėje valdo borto kompiuterį. Na, o autopiloto rankinėlė pas Mercedes suslepiasi štai čia apačioje. Ir dar noriu pagirti vairą, kuris ne tik gražus ir maloniai apsiūtas, čia yra tokios dvi taškuotos odos vietos ties 9 ir 3 valandomis, kur ir turėtų būti mūsų rankos vairuojant, tai labai malonu liesti, labai malonu vairuoti. O dabar dėtuvės. Tai duryse kiekvienose turim po tikrai didelį ir solidžią dėtuvę, netgi yra atskira vieta įsidėti panašu, kad kažkokiam tai maždaug litro, pusantro litro butelį. Čia mažos dėtuvėlės nėra, užtat čia turim labai didelę dėtuvę, galiu savo telefoną įtalpinti tiek taip. Tiek taip, tai čia sutilptų du telefonai, turim 12 voltų jungti, turim pakankamai giliai ir didelę dėtuvę su dviem USB jungtim ir vieną vietą įsidėti SD kortelį. Na ir turim dėtuvę štai čia, kuri yra tokia, mano galva, pakankamai vidutinio dydžio. O štai ši dėtuvė turi ir antrą funkciją, čia galėtų būti ne tik dėtuvė, bet ir jūsų dviejų padelių laikikliai. Na, o dabar galinių sėdynių apžvalga. Tai pradėsiu nuo lango, kuris atsidaro iki pat apačios, tai yra labai faina. Man vietos čia labai labai sočiai, kojom vietos daug, pėdom vietos daug, galvai vietos daug, priminsiu, kad sėdžiu pats už savęs, taip kaip aš vairuoju. Transmisijos tunelis yra labai didelis, tai laipėt čia patogu nebus, bet kadangi pėdom vietos pakankamai daug, tai spėju, kad trysia dar būtų galima taip plius minus lygiai ir patogiai važiuoti. Toliau turim ISOFIX tvirtinimus vaikiškai kėdutį, turim porankį su dėtuve ir dviem podelių laikikliais, kurie yra gan keisti, parodys kaip jie veikia. Atsilenkia šitas, tada nusileidžia dugnas, įsistato podelis ir užsitvirtina. Keistokai veikia, bet jeigu veikia, reiškia viskas tvarkoja. O jeigu norit gale sėdėdamas atsilenkti vienos iš sėdynių atlošą, tam yra specialus mygtukas. Tik reikia greit pasitraukti. Ir dar vienas dalykas, šis automobilis jums leidžia pakankamai patogiai važiuoti keturiese ir vežti ilgus daiktus. Tai į slidinėjimo kelionę važiuosit pakankamai patogiai. Na, o dabar bagažinė. Tai bagažinės talpa
460 litrų, tačiau taip yra dėl to, kad čia yra po dugnu paslėptos baterijos. Jeigu baterijų nebūtų, talpa būtų 620 litrų. O lyginant su konkurentais, Audi Q5 ir BMW X3, bagažinė būtų didesnė, nes BMW X3 ir Q5 be baterijų turi vos 550 litrų talpos bagažinė. O automatinis bagažinės atidarimas bus jau šio modelio standartiniai komplektacijų. Po dugnu turim truputėlį vietos, tačiau jos tikrai nėra daug, tai galės įsidėti vos keletą kasdien vežiojamų daiktų. Turim po kabliuką pirkinių krepšeliui, keletą tvirtinimų sunkiam kroviniui ir labai labai maloniai atsidarančias sėdynės. Patraukus vos vieną mygtuką, sėdynės atsidaro ir dugnas tampa visiškai lygus, todėl įstumt ar ištraukti kažkokį tai krovinį bus tikrai labai lengva. GLC pagamintas ant C-klasės Mercedes-Benz bazės, todėl pasakęs, kad jis važiuoja pakankamai komfortiškai, turbūt niekieno nenustebinsiu. Bet taip ir yra, jis pakankamai gerai susitvarko su kelio nelygumais, su duobėm, su gulinčiais policininkais ir važiuoklė dirba neblogai. Vartoju žodį neblogai, nes jis pagamintas ant C, o ne ant E ar S modelio bazės. Todėl jeigu norit būtent GLC modelio ir kad jis važiuotų kaip įmanoma komfortiškiau, tai labai stipriai rekomenduoju ieškoti tokio automobilio su orine važiuoklė, nes toks pasirinkimas taip pat rinkoje yra. Kalbant apie valdymo savybės, tai viskas vėlgi yra neblogai, bet iš automobilio lyg momentais jaučiasi toks tingumas, tiek iš vairo, tiek iš pavarų dėžės, tiek iš akceleratoriaus, lyg norint su jo lėkti, jis nelabai norėtų, kad su jo lėktumėt. O kažkokiam tai vingiuotam užmiesčio keliuke nebejotinai daugiau malonumo galėtumėt turėti tiek su BMW X3, tiek su Audi Q5. Bet vėlgi, nesupraskit manęs neteisingai, situacija yra pakankamai nebloga ir paprastas vairuotojas, kuris automobilį naudos nuvažiuoti iš taško A į tašką B, didelio skirtumo tikrai nepajaus. Automobilyje turime automatinį 9 pavarų dėžę. Turiu nudžiuginti, kad jį veikia labai gerai, pavaras jungia sklandžiai, jokio absoliučiai tampimo nesijaučia. Ir tai yra vienintelė pavarų dėžė, kuri yra montuojama iš tai tokį modelį. Keista, kai 23 skirtingi varikliai ir vienintelė pavarų dėžė. Tai mechaninės dėžės nerasit ir vienintelis būdas pavairuoti GLC su mechaninė pavarų dėžė yra naudoti štai šiom menteliam esančiom už vairo. Dešinė pusė didina pavaras, na, o kairė pusė mažina pavaras. Kalbant apie sąnaudas, tai būtent toks modelis, kokį vairuojam mes, su plug-in hibridinė sistema ir 2 litrų darbinio turio benzininiu varikliu, jiems maždaug apie 7 litrus 100 km. Tačiau tokia situacija bus tik iki tol, kol išsikraus jūsų baterija ir nebegalėsit važiuoti mišrių hibridinių režimų. Išsikraus baterijai tikėtina, kad sąnaudos sieks 10 litrų 100 km, o gal net ir daugiau, nes važiuosit kaip su paprastu vidaus degimo varikliu, plus vežiosite sunkias baterijos dugne. Kas liečia garso izoliaciją, situacija iš tikrųjų yra gera ir pagrinde garsas girdisi tik tai tada, kai numinu akceleratorių ir sukyla apsukos. Šiuo atveju važiuojam ir už lango yra pakankamai nemažas vėjas, tai truputėlį girdisi to vėjo putimas, bet susikalbėt galim tikrai nesudėtingai ir paprastai. Kas liečia matomumą, tai situacija irgi yra pakankamai gera. Visur viską matau puikiai, langas didelis. Per galinį vaizdo vidurdėlį matau neblogai, jeigu labai norėčiau prisikabinti, tai galėčiau prisikabinti prie to, kad storokį iš tikrųjų galinį statramšį. Na ir kitas momentas, dėl grožio gal ir nebūtų labai gerai, bet tikrai būtų patogiau turėti šiek tiek didesnius šoninius vidurdėlius. Bet iš esmės jų pakanka ir situacija, kaip minėjau, yra iš tikrųjų gera. Tai ar verta pirkti pirmos kartos GLC? Na, automobilis tikrai labai brangus ir ko gero net brangesnis už pagrindinius savo konkurentus. Tačiau atmetus tai, jis praktiškas, komfortiškas ir malonus vairuoti. Todėl jeigu kaina jūsų negazdina, tai eikit ir pirkit. Na, o jeigu visgi kaina išgazdino, spauskit ant nuorodų, kurias matote ekrane, tai pagrindiniai šio modelio konkurentai. Bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot ir iki.